Kai kurie namai statomi vienam sezonui. Šis buvo pastatytas šimtmečiams. Šis dokumentinis filmas vėl mus nukelia į Italiją, į griūvantį nepaprasto žmogaus vardu Lianas rūmus. Sužinojome, kad jis buvo kilmingas advokatas, gimęs šeimoje, kuri šiuose rūmuose valdė ištisas kartas. Tai nebuvo paprasti namai. Tai buvo visos giminės širdis, kurioje už šių sienų vyko gimimai, vestuvės ir ramūs rytai ilgiau, nei bet kas gyvas gali prisiminti. Anksčiau tokia vieta reiškė viską. Vardas, statusas, galia. Visa tai buvo čia. Tačiau pasaulis pasikeitė. Šiandien tokia vieta jau nebėra prizas. Tai našta, atsakomybė, kurios niekas nebenori prisijimti. Todėl ji nebuvo nugriauta, ji tiesiog buvo palikta. Šeima išėjo, o laikas pamažu užbaigė tai, ką jie buvo pradėję. Tada ant jo stalo mes atidarėme jo bylas. Ir kuo giliau kasėme, tuo tamsiau darėsi. Lianas nebuvo paprastas advokatas. Jis imdavosi bylų, kurių niekas kitas nedrįso liesti. Pavojingų, kaltų, narkotikų baronų ir žudikų. Šis darbas padarė jį galingu, turtingu ir nepažeidžiamu. Taip pat šis darbas jam pelnė daug priešų. Ir tada, prieš daugiau nei 40 metų, Lianas dingo. Niekas, jokio atsakymo, nieko. Tiesiog viena tyliausių Italijos neišaiškintų bylų. Ir rūmai sustingė tą pačią dieną, kai jis dingo. Eikime vidun. Šiandien vėl atsidurėme nuostabioje Italijoje ir turime dar vienus rūmus parodyti jums. Jie priklausė kilmingam advokatui vardu Lianas. Praėjo daug laiko nuo tada, kai ši vieta buvo palikta. Taip, šis kiemas visiškai apžėlęs. Taip, bet mes jau nebegalime niekur eiti šiame kieme. Manau, dabar jau praėjo daugiau nei 40 metų. Tai apleista. 1978 ar 1979. Maždaug tuo metu taip. Taip, tai beprotiška. Taip, tiesiog čia net negalime žengti nė poros žingsnių į kiemą. Bet ką galime jums parodyti, tai yra kiemas. Ir štai. Jūs galite pajusti šios vietos mastą. Tokios vietos Italijoje visada atrodo nepaprastai didingos. Ir jūs taip pat tai pamatysite viduje. Kambariai tiesiog milžiniški. Eikime į vidų. Taip. Aš tikrai nekantrauju parodyti visiems šią vietą. Ir šiuo metu viskas tiesiog atvira. Taip. Taip. Po 40 metų atrodo niekam tai neberūpi. Lian paslaptingai dingo. Tikriausiai buvo nužudytas, kaip sakoma istorijoje. Bet mes tiksliai nežinome. Bet po to čia daugiau nieko nebuvo daroma. Pažiūrėk į šiuos milžiniškus laiptus. Taip. Net mažytis žibintėlis čia, vestibiulyje. Gerai. Eikite vidun. Čia turime pirmąjį kambarį. Kaip manote, kas tai galėjo būti? Valgomas 100%. Be jokios abejonės. Ir aš manau, kad tais laikais čia viduryje tikriausiai stovėjo didžiulis stalas visai šeimai, svečiams ir visiems, kas užsukdavo. Čia likęs tik mažas staliukas. Nežinau, ar jis buvo originalus ar ne. Tikriausiai. Ant jo dar stovi keli alkoholio buteliai. Žinoma, itališkas alkoholis, kaip matote. Bet kas man labiausiai patinka šiame kambaryje, tai tikrai šis gražus ketaus sietynas kabantis čia. Mes dar nebuvome daugelyje vietų Italijoje, bet mes jau matėme keletą beprotiškų sietynų. Taip. Turiu minį, tai tikrai gražu. Taip, tai nepanašu į krištolinius sietinus. Taip, šis yra daug tvirtesnis ir sunkesnis. Labai šaunu. Čia dar vienas gražus eksponatas. O. Pažiūrėk į šią spintelę čia. Ant jos yra neįtikėtinų raižinių. Man labai patinka šitamsi mediena. Taip, ar žinai, kokia tai mediena? Neturiu jokio supratimo. Aš taip pat galvoju, bet negaliu tiksliai pasakyti, jei kas nors žino. Bet man atrodo, kad tai iš tikrųjų yra uždažyta, jei pažiūrėsite. Gerai, matai tą rusvą medį po juo? Taip, galėtų būti ąžuolas ar kažkas panašaus. Po 40 metų, kai ši vieta buvo apleista, čia beveik nieko nebeliko. Keletas dalykų, pavyzdžiui, šis inkaso antspaudas. Bet taip, dauguma daiktų šiame name, dauguma asmeninių daiktų jau dingo. Tačiau vis tiek čia labai gražu. Ir vienas mano mėgstamiausių dalykų šiame kambaryje dėja nyksta, bet vis tiek yra gražus. Tai lubos. Taip.
Kai filmuojame itališkas vietas, visada sakau, kad Italijoje reikia žiūrėti į viršų. Būtent ten slypi šių vietų grožis. Taip, tikrai. Ir šiame kambaryje iš dažų sluoksnio daug neliko, bet manau, kad vis tiek. Ir ši dalis vis dar. Atrodo geriausiai. Labai ryškios, gražios spalvos. Man irgi patinka ta juosta ten. Gėlės ir visa kita. Ir atrodo šiek tiek trimatis, bet taip nėra. Ne. Ir žinoma, koksgi itališkas kambarys be itališko židinio. Nieko. Puikus pirmasis kambarys pradžiai. Taip, šiame rūmuose dar laukia nuostabūs kambariai. Ir žinoma, mes gilinsimės į šios vietos istoriją. Taip, čia dar vieni laiptai vedantys aukštyn. Jie veda į tą pačią vietą, bet šiame name yra daug laiptų. Ir tada mažesnė valgomojo zona. Oho! Man patinka čia esantys spalvų deriniai. Ryškiai raudona ant sienų, mėlyna ant lubų. Kokia tavo mėgstamiausia šio kambario dalis? Na, turbūt tai turi būti lubos, ar ne, bet taip pat ir įmontuota spintelė. Norėjau pasakyti, kad tai mano mėgstamiausia dalis. Sakyčiau, tai labai pietų Europos dalykas. Taip, tikrai. Ten tai dažniau matoma, bet ir Prancūzijoje. Taigi... Tai gražu. Kaip tai visiškai įsilieja į sieną. Tai tiesiog baldas, kuris čia liks amžinai. Oho! Visos alkoholio buteliai. Taip pat vis dar stovi čia. Žinoma, mes taip pat turime didžiulius vyno butelius. Įdomu. Puikus kambarys. Ir žinoma, marmurinis židinys. Vis dar 2 vaisiai. Ant jo viršaus. Ir plastikinis vaisius. Kas tai? Manau, tai kažkas, ką galima naudoti prie židinį. Ar tai židiniui, kad ištrauktum žarijas, ar... Taip gali būti, arba gal tiesiog, kad nupilti kažką iš arbatinuko. Tai arba naudojama maistui gaminti, arba žarijoms, nežinau. Taip, manau, kad tai irgi skirta žarijoms semti, ar kažkam panašiam, bet nesu visiškai tikras. Tai labai itališkas kambarys. Ir man labai patinka, kad šios lubos vis dar tokios geros būklės. Vis dar galima matyti gėlių raštų detalės ir kontrastą. Tai nuostabu. O čia visai logiškai šalia valgomojo yra ir virtuvė. Viena tema, apie kurią dar daug nekalbėjome, yra tokios formos lubos. Beveik visos lubos yra tokios. Taip, ten yra tarsi nedidelė kreivė arba arka įkomponuota į tas lubas. Voratinkliai šiame kambaryje labai pastebimi. Ir taip pat, manau, reikia atkreipti dėmesį į durų angas. Jos taip pat labai didingos ir kruopščiai suprojektuotos. Apskritai labai gražios. Taip, ši labai itališka virtuvė. Taip, bet gana paprasta. Taip, paprasta, bet elegantiška, sakyčiau. Netgi efektyvu. Netgi vis dar likę keli indai. Jie galėjo čia stovėti tiesioginę prasme paskutinius 40 metų. Gali būti, kad tai vienas iš paskutinių puodelių, kuriuos naudojo Lianas ir jo žmona. Ten viršuje daug keptuvių. Ir čia taip pat durys tiesiog plačiai atidarytos. Viskas, taip. Kiekvienos durys, kiekvienas langas. Beprotiška, kad jau 40 metų viskas apleista. Ar čia turime herbą? Manau, tai tiesiog piešinys. Ieškojau herbo, bet dar neradome ne vieno. Židinys vis dar pilnas pelenų. Netgi dar liko kai kurių valymo priemonių ir panašių dalykų. Oho, jos atrodo kaip labai seni dėžės. Ten viršuje yra keletas keptuvių. Gražiai vis dar kabo. Įdomu, labai įdomu. Žinoma. Turiu pažiūrėti. Ne, jis visiškai tuščias. Gerai. Taip, miela maža virtuvė. Stalas su dideliu vyno buteliu ant jo. Gerai. Dabar tiesiog paimkime tave dar aukščiau į viršų.
Aš tikrai dievinu šiuos itališkus laiptus. Jie tokie kitokie nei prancūziški ar kiti. Šalių. Jie dažniausiai siauri, elegantiškesnio dizaino. Tu taip manai? Manau. Taip, manau. Manau, tai nėra labai elegantiška, bet paprasta. Šis, sakyčiau, nėra labai elegantiškas, bet išvaizda labai itališkas. Ir jūs dar pamatysite jį dažniau. Įvairiose Italijos vietose. Nuo kurios pusės pradedame? Gal nuo kitos pusės? Oho! Manau, čia buvo kažkokia buhalterijos ar biuro zona, kur Lianas ir jo darbuotojai atliko savo darbą. Taip pat labai elegantiškas kambarys. Taip, labai. Matai dizaino ypatybės čia. Pavyzdžiui, užuolaidos yra mėlynos, kurios kontrastuoja su tapetais. Nekontrastuoja, o dera. Dera, būtent. Taip. Tai ir bandau pasakyti. Taip. Ir lubos taip pat dera. Lubose daug mėlynų atspalvių. Vėlgi, daug gėlių ir visko. Ir man tikrai patinka šios kompozicijos tvarka. Ji labai simetriška. Taip. Bet gėlė suteikia jai labai organišką pojūtį. Tai tikrai gražu. Tai toks itališkas dalykas – simetrija. Taip. Kartais pamatai kambarį, kuriame viskas visiškai suderinta abiejose pusėse. Ir man tai labai patinka. Ir šiame kambaryje simetrija yra net ant lubų. Tai tikrai gražu. Ir čia, manau, tai galėjo būti Liano darbo stalas. Arba bent jau čia liko daug jo popierių, taip pat nuotraukų ir panašių dalykų. Tiksliai nežinau, ar tai buvo tas vyras. Galbūt tai atrodo kaip senesnė nuotrauka. Bet tikrai. Čia jis tuokėsi su savo žmona. Pažiūrėk, koks gražus paveikslas. Ir netgi čia knygoje parašyta. 1960 metų gruodžio 21 dieną Lianas susituokė. Ir netgi vieta, kur jis susituokė, ir visa kita. Ir štai jo gražioji žmona. Lianas buvo kilmingas italas ir advokatas. Ir jis dirbo su daugybė bylų. Tačiau kai kurios bylos buvo gana prieštaringos, arba jam teko ginti žmonės, kurie padarė piktavališkus dalykus. Ir manoma, kad Lianas tam tikrų momentų dingo. Niekas nežino, kas jam nutiko, tačiau kai kurie žmonės spėlioja, kad jis buvo nužudytas. Policija ieškojo visur, kur tik galėjo. Kad rastų kokiu nors įrodymų jo byloje, bet niekas niekada nieko apie tai nerado. O po to rūmai tiesiog buvo apleisti ir viskas pradėjo griūti. Pažiūrėkite, čia guli keletas skirtingų nuotraukų. Pažiūrėk pavyzdžiui į šitą. Atrodo, kad čia labai sena pora. Ir ji labai maža. Atrodo net kaip paso nuotrauka. Vis dar guli čia. O. Ir čia visi dokumentai apie teismo bylas ir visa kita, kurie guli čia apačioje. Turi kelias tokias plunksnas. Nežinau, kam jos buvo naudotos. Gal rašymui ar kažkam panašiam. Oho. 1978 metai. Tai data, kuri parašyta čia. Jis taip pat buvo kultūringas žmogus. Jam patiko geras škotiškas viskis. Kaip matote, taip. Oho. Visos knygos ir visi dokumentai turbūt buvo laikomi ten. Labai įdomus kambarys su turtinga istorija. Tikrai taip ir buvo. Tikrai buvo čia. Jo gyvenimas čia prabėgo. Dirbant. Dabar pažiūrėkime, kas slepiasi už šios užuolaidos. Taip, pažiūrėkime. Taip, pažiūrėkit. Čia už to yra miegamasis. Taip. Oho. Nuostabu. Labai dažnai už šio stalo iš karto čia yra miegamasis. Vėlgi, labai itališkas ietinas. Graži lubų tapyba. Tai nėra gražiausios namo lubos. Gražiausias dar turėsime pamatyti. Bet vis tiek matosi, kad tai padaryta meistro rankomis. Ir net čia viršuje vėl pasikartoja arkinis stilius. Ir aš pagalvojau savo, ši arka lubose turbūt užima tiek daug vietos. Reikia statyti dar aukštesnį pastatą. Tiesa. Nes viduje jis netrodo toks didelis, kaip atrodo iš išorės. Taip. Tikėtumėsi, kad bus daug daugiau kambarių.
Žinoma, čia yra kriauklė ir viskas, o šalia jos graži keraminė krosnis. Židinys. Ši lova man atrodo gana nauja. Nežinau kodėl. Taip, iš pradžių maniau, kad tai medis, bet iš tikrųjų tai kažkokia medžiaga. Įdomu. Ką mes čia turime? Žinoma, keletas religinių dalykų, labai būdinga itališkoms vietoms. Italai taip pat buvo labai religingi ir tebėra tokie iki šiol. Tikrai taip. Nuostabu, gerai, pažiūrėkime į kitą pusę. Nepatikėsi savo akimis, kai parodysiu tau šį kambarį čia. Tai nebejotinai vienas mano mėgstamiausių kambarių visuose namuose. Ir tikriausiai jau gali suprasti, kodėl. Jis toks gražus. Man patinka spalvos, gyvybingumas ir apskritai pats kambarys. Pažymėta. Taip, aš jau buvau jungęs. Prašau. Tai yra lubų paveikslas. Ir man labai patinka šis centrinis akcentas. Tai yra... Oho. Ir tikrai tik Italijoje gali pamatyti kažką tokio. Įspūdinga tai. Nėra kitos šalies su apleistomis vietomis, kuriuose būtų tokios gražios lubos, nors man patinka ir tos, kurios yra Portugalijoje. Taip. Bet čia yra kitaip. Manau labai įdomu, kad kiekviena šalis turi savitą būdą, kaip įrengti lubas ir jas puošti. Tai kultūra. Taip, portugalai taip pat labai gražiai puošia savo lubas. Bet ką pastebėjau, šios lubos nėra skliautinės. Taip. Aš dar net nepastebėjau to, taip. Bet taip pat pažiūrėkite į piešinį arba paveikslą, kurį turime čia per vidurį. Tai taip. Nuostabiai padaryta. Taip, tai angelai yra gražus. Ir visos spalvos. Įsivaizduokite, kad pabundate ir žiūrite į tokį meno kūrinį. Taip, gulėdama šioje lovoje ir pabudęs ryte, pagalvoji, kad esi rojuje. Taip. Kalbant apie lovą. Taip, pakalbėkime apie lovą. Pažiūrėk į tai. Net lova yra visa dekoruota. Tiek daug tapybos čia. Tiek daug grožio. Oho. Man tai patinka. Tapyba ant jos taip pat yra tikras šedevras. Būtent. Tai padaryta taip gerai. Negali tiesiog nusipirkti kažko tokio. Manau, tikrai kažkas čia atėjo ir taip nupiešė. Tai padarė. Arba jie pardavė lovą tokią, kokia ji yra. Taip. Nežinau, bet taip, galbūt tai buvo užsakytas kūrinys ir jie jį čia nudažė. Netgi taip, gali jausti, kad tai tiesioginė prasme yra nutapyta ant paviršiaus. Labai storas sluoksnis. Ir štai čia yra kažkas, ko galbūt nesitikėtumėte. Ši lova nėra medinė, ji yra geležinė, o didžioji Europos dalis buvo įpratusi prie didelių medinių 4 stulpų lovų. Nuo sunkių skalūno lovų Prancūzijoje iki gražių susuktų lovų Portugalijoje. Tačiau Italija pasirinko kitą kelią. XIX amžiuje čia dirbę meistrai, ypač šiaurėje aplink Genuje, kaldavo savo lovas iš geležies. Žmonės tapo apsėsti švaros, o medis slėpė nešvarę paslaptį. Kiekviena jungtis buvo tobula vieta lovos blakėms. Geležis nesuteikė joms vietos slėptis, tačiau italai neleido, kad jie atrodytų šalta. Jie išlankstė geležį į vingius, papuošė ją žalvariu ir ranka nutapė mažą šedevrą centre. Todėl nė viena lova niekada nebuvo tokia pati. Ir štai čia prieš mus itališkas atsakymas. Ne šiluma už užuolaidos, o grožis tiesiai įkūnytas geležyje. Nori sužinoti, kas yra skrynioje priešais jį? Taip, žinoma. Tai didžiulė skrynia. Ir tikriausiai... Tikriausiai tuščia. Bet... Žinai. Taip, galbūt tiesiog... Taip, gerai. Taip, gal tiesiog paliktai. Taip, manau tai per sunku. Taip. Per daug triukšmų taip pat. Ką norėtum pamatyti toliau? Tai, kas yra už tavęs. Oho, taip. Niekada nemačiau tokio dydžio spintos. Šiame kambaryje turime milžinišką spintą. Ji driekiasi. Ji tokia didelė, bet taip pat ir labai plati bei aukšta. Visais matmenimis. Milžiniška. Nemanau, kad Viljamo drabužiai vis dar bus ten. Ar galiu pirmas pereiti į tą pusę? Žinoma. Kad galėčiau parodyti spintą. Taip, ji visiškai tuščia, bet labai didelė. Čia tilptų keli žmonės. Taip. Keista mintis. Bet taip, čia tikrai tilptų keli žmonės. Ne, bet turiu omenyje, kai buvau vaikas ir žaisdavom slėpynės,
jei pasislėptum čia. Taip. Tu netgi gali visą slėpinių žaidimą sužaisti ten viduje. Į šią spintą gali sutalpinti visą Narniją. Taip. Bet paprastai tokių didelių spintų matome tik Portugalijoje. Taip, bet tai taip pat labai būdinga Italijai, kaip matote. Man tai labai patinka. Taip. Taip pat ten besilupantys tapetai. Man labai patinka tie tapetai, bet jie visi lupasi nuo sienų. Bet vis tiek gražu. Ir užuolaidos šalia jų. Ten pavaizduotas kažkoks gamtos slėnis. Upės ir visa kita. Turiu pasakyti, man tikrai labai patinka užuolaidos šiame rūmuose. Užuolaidos kitame kambaryje taip pat buvo labai gražios. Bet man taip pat labai patinka ir šios. Tai tikrai labai gražu. Ir tada tiesiog noriu dar kartą apžiūrėti kambarį, parodyti lubas ir viską. Oho. Taip pat gal parodyk šias kėdes. Dar nekalbėjau apie šias kėdes, kurios stovi šalia. Nėra naktinių staliukų, bet yra 2 kėdės. Tikriausiai ir drabužis ten pasidedi. Ir dar jie turėjo tokį jungiklį šviesai. Tipiška. Taip, tipiškas dalykas kuriuose apleistose vietose. Gerai. Kita užuolaida. Gana paslaptinga. Taip, mes patenkame į kitą miegamąjį. Oho, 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 oho. Gerai. Šitas yra kitoks. Bet sakyčiau, negražus. Ne, jis visai nėra bjaurus. Iškart matau, kad visas tapetas atrodo labai susiglamžęs ir permestas per galvos atlošą ten. Ir čia noriu atkreipti dėmesį į dar vieną tipišką itališką dalyką. Dauguma lovų nėra medinės. Jos turiu omenyje. Taip. Taip, turiu omenyje. Ir tada čia mačiau, kad jie netgi nudažė šią gražią lentą čia. Taip. Jie visada turi šiuos mažus emblemas arba medalionus čia viduryje, o tada juos nudažo. O šiuo atveju veidas su gėlėmis. Tai labai neįprasta. Paprastai tai būna suapvalintas kvadratas, o viduje paveikslas. Taip, tai neįprasta forma. Oho. Bet prieš kalbėdami daugiau apie lovą ir viską, man iš tikrųjų labai patinka šios lubos. Jos nėra tokios prašmatnios kaip kitos, bet juose pavaizduoti visi metų laikai. Taip, tikrai? Ar tikrai? Manau, čia prasideda žiema. Ir tada mes turime pavasarį. Ir tada tikriausiai ten turbūt ruduo. Ne, nemanau, kad tai metų laikai. Ne, tai ne metų laikai. Ne, nemanau, ne. Aš tai sakau todėl, kad filmavau pilį Italijoje, kur metų laikai buvo tikrai pavaizduoti ant lubų. Taip, lubos, apie tai ir aš galvojau. Bet nemanau, kad čia taip yra. Tai tiesiog gražūs peizažai. Taip. Tiesiog nuostabūs peizažai. Ypač man patinka šis. Palauk, leis man prieiti arčiau. Man tikrai labai patinka šis. Jame yra puikių detalių. Taip. Tai taip pat yra įėjimo vartai link bažnyčios ar kažko panašaus. Taip. Oho. Ir tada labai neįprastas sietinas, kabantis čia viduryje. Labai įdomus kūrinys. Taip. Man patinka. Tai tarsi 2 lapai ar kažkas panašaus, kylantys ten. Oho, Lian tikrai turėjo nuostabius rūmus. Bet manau, kad tai taip pat yra kažkas, kas tęsiasi per kartas ir ką jis paveldėjo iš savo protėvių. Oho. Kambario kampe ten, pradėkime nuo kampo. Matome šezlongą, kažką tipiškai prancūziško, bet kaip matote, taip pat ir itališko. Net nemanau, kad čia jie tai vadintų šezlongu. Pažiūrėkime, ar kas nors liko. Pažiūrėk dar kartą. Didžiulė spinta. Ne tokia didelė kaip kita, bet žinoma tuščia. Bet tikrai labai, labai didelė. Tas pats židinys, malkos. Vis dar šalia. Bet vėliau vietoj jo įrengė šį. Nežinau, ką tai reiškia. Tiesiog prekės ženklas, manau. Taip. Ir vakar, kai filmavome, kalbėjai apie atvirą kaminą. Taip, bet šitas manęs netrūkdo. Taip. O kitame rūmuose jis tiesiog ėjo per visą virtuvę. Kartais jis eina per virtuvę, kartais ne. Taip. Bet itališkose namuose dažnai matai kaminą. Man tai nelabai patinka. Taip, tai šiek tiek kitaip. Ten daug nieko nėra, tik įmontuota spinta.
Man patinka, kad spinta atrodo lygiai kaip durų anga. Taip, manau, tai tos pačios durys. Taip, iš pradžių pagalvojai, kad eisi į kitą kambarį, bet iš tikrųjų tiesiog atidarai sandėliuką. Oho. Tai irgi gana įdomus kambarys šitas. Taip. Turiu parodyti jums dar kelis kambarius. Įme. Čia yra viršutinis rūmų aukštas. Aukščiausias aukštas. Taip, čia buvo vienas kambarys, kurį turėjome parodyti. Tai yra vienas iš tarnų arba svečių miegamųjų, manau. Labai paprasta, visiškai nedažytos lubos. Bet galbūt kažkada buvo. Taip, štai čia. Buvo. Pažiūrėk. Taip, tai išbluko per metus. Arba gal uždažyta. Bet man labai patinka šios užuolaidos. Nemanau, kad tai buvo. Ne tarnų miegamasis? Ne, manau, kad ne, tikrai ne. Galbūt svečių kambarys tada? Tikrai svečių kambarys. Tai logiškiau. Arba vaikų miegamasis. O, na. Tai yra... Taip, aš kaip tik norėjau pakalbėti apie lovą, bet tu norėjai kažką pasakyti. Apie tai ir kalbėjau. Apie tas apvalias kvadratas, kurias jie pieždavo. Apie tuos apvalius apskritimus, kuriuos jie pieždavo. Ovalas kažkur čia. Apvalius kvadratus, apvalūs apskritimai. Su mano geometrija tai. Apvalūs kvadratai. Anglų kalba kartais yra sunki. Turime dar vieną čia. Turėti tokį meistriškumo lygį savo lovoje. Šis paveikslas turėtų būti muziejui. Tai taip gražu. Taip, tikrai. Tokio tipo lovos yra neįtikėtinos. Oho. Mažas, jaukus, mielas miegamasis. Žinoma, taip pat yra židinys. Šie rūmai yra bent poros šimtmečių senumo. Centrinio šildymo dar nebuvo, todėl daugumoje kambarių yra židinys. Gerai. Matau, kad jie galėjo atlikti kai kuriuos renovacijos darbus tuo metu, nes čia įdėjo stiklo ar kažką panašaus. Stalo teniso stalas šio kambario viduryje. Dėl kažkokios priežasties. Šiame aukšte daugiau nieko ypatingo nebuvo. Bet dabar mes leisimės žemyn šiais laiptais, nes taip pateksime į dar kelis kambarius ten apačioje. Sveiki atvykę. Į šią rūmų dalį. Manau, ši dalis yra daug senesnė nei kita. Taip ir atrodo. Taip, net žiūrint į baldus ir durų angas. Atrodo, kad ji bent keliomis dešimtimis metų senesnė už kitą. Čia kambario viduryje stovi labai sena lova. Oho. Ant jos vis dar guli lagaminas. Ten vis dar yra keli drabužiai. Ir parašyti laiškai, ir viskas. Bet tapetai byra nuo sienų, ir tas paveikslas iš jo taip pat beveik nieko neliko. Ir manau, kad ant to paveikslo galėjo būti ši nuotrauka. Tai tikrai galėjo būti tiesa, nes dabar ten likęs tik stiklo lakštas. Ir tai galėjo būti net ranka pieštas piešinys, nes ten netgi yra parašas. Oho. Netgi keli banknotai guli ten apačioje. Sako, 50 000 senosios Italijos valiutos. Bet aš nežinau, kokią valiutą jie turėjo Italijoje, ar? Liros ar... Pažiūrėkite. Siūjimo mašina. Koks ten vardas užrašytas? Tai ne Might. Ar jis apsuktas? Dabar galiu tai perskaityti. Jei jis būtų apsuktas, ten būtų parašyta Diamant. Deimantas, taip? Deimantas? Oho, ar tai pirmasis deimantas, kurį mes kada nors matėme? Manau, kad taip. Niekada nemačiau šio prekės ženklo anksčiau. O, jis vis dar turi diržą ir viską. Bet čia šone parašyta kažkas kito. Wertheim. Wertheim. Tai vokiška. Skamba tikrai vokiškai. Oho, tai pirmas kartas mums abiem. Taip, tikrai šaunu. O, netgi šalia dar stovi batų pora. Pažiūrėk į juos, jie visiškai aptraukti voratinkliais. Oho, voratinkliai. Bet dar liko vienas dalykas, kurį noriu parodyti. Taip, būtent. Liuboš. Liuboš. Oho. Šitas irgi ne juokas. Ne, jis toks pat gražus kaip ir kiti. Ir vėlgi, jame yra nutapyti peizažai.
Gėlės. Man labai patinka ši pusė. Čia netgi yra Alpės ar kažkas panašaus. Taip, tai turbūt Alpės, ar ne? Taip. Ir aš tik sakiau, kad baldai šiame kambaryje atrodo šiek tiek senesni. Ir ypač žiūrint į šią milžinišką spintą čia. Atsargiai. Tai beveik užkliūnu rodydamas lubas, bet pažiūrėkit tai. Aš tikrai labai mėgstu tuos paveikslus. Netgi yra veidų ant jų. Jei pažiūrėsi į šią pusę, ten yra mažas veidas. Ir čia apačioje mes netgi turime lopšį, kūdikio lovelę stovinčią priešais veidrodį. Vežimėlis? Vežimėlis. Man šiandien stringa anglų kalba. Nu. Tikrai, nieko tokio, man irgi tai būna. Vežimėlis. Jis matė ir geresnių dienų. Taip, aš nežinau, kaip ištraukti jį iš dėžės tokiu būdu. Pažiūrėk, kas yra šiame kambaryje, už šių sienų. Gerai. O, šis taip pat labai senas, šis net senesnis už aną. Jis labai dekoruotas. Ir čia galite matyti, kad rūmai tiesiog griūva. Taip, siena trūkinėja. Viskas atsilupa. Šviesa šiame kambaryje puikiai parodo freską. Tiesiog nuostabu. Bet spalvos joje tokios ryškios. Tai nerealu. Mėlyna ir viskas kita. Tuo metu jie turbūt naudojo labai aukštos kokybės dažus. Jie tikriausiai naudojo geriausius dažus savo lūgoms, taip. Čia yra tarsi sandėliavimo vieta. Užpildyta paukščių išmatomis. Taip, čia daugiau paukščių išmatų, nei kas nors galėtų suskaičiuoti, bet vis dar kabo šiek tiek drabužių. Pavyzdžiui, didelė suknelė. Keletas suknelių. Ir čia galite pažvelgti pro šias arkas į rūmų kiemą. Labai įdomu. Ši vieta man buvo vienas iš tų tipiškų autentiškų vaizdo įrašų. Gera istorija, gražūs rūmai. Taigi man tikrai patiko čia vaikščioti. Leono gyvenimas buvo labai įdomus, tačiau dėja, jis tikriausiai dingo paslaptingomis aplinkybėmis. Mes tiksliai nežinome, kas jam nutiko, bet turime tam tikrų prielaidų. Taip pat peržiūrėkite nuorodą aprašyme, kur rasite informaciją, kaip galite paremti kanalą. Pamėkite šį puslapį, prenumeruokite ir parašykite gražų komentarą. Tai tiek, labai jums ačiū. Susitiksime kitą savaitę dar viename beprotiškame epizode. Viso gero, viso gero.